šventė. Šiandien uzbekiško plovo diena ir tikrai visi ragaujame plovą. Plovą verda plovo meistras Erlandas. Tai prašom, užeikite į Seklyčią. Gal dar pasilaužom? Pro čia. Pasibranginam. Labai malonu, labai malonu. Čia yra vegetariškas? Jo. O norit pasakyti, kad senovėje irgi buvo vegetariškas plovas? Manau, ne. Kitokio plovo nėra, aš nežinau. Vien tik tai uzbekiškas, kirgiziškas, nebūtinai uzbekiškas. Jisai skamba gal kaip uzbekai, nes jie įpardėjo tą. O čia jau yra improvizuota, ne vien tik tai, kad grinai paimta iš uzbekų. Čia jau mano improvizacija surašyta. Pagrindas uzbekų. Pagrindas uzbekų. Improvizacija lietuvių. Šitie visi indai uzbekų. O kas viduj, čia jau kiekvieno virėjo reikia. Kilo tokia idėja išvirti uzbekišką plovą Seklyčią. Žinoma, Seklyčia yra lietuviškų patiekalų baras, bet smagu paragauti ir kitų tautų patiekalų. Šiandien yra ketvirtadienis ir turime pilną Seklyčią žmonių ragaujančių plovo. Tai tikrai labai malonu matyti. Jau ragavote? Neragavom, tiesiog jaučiam tą nuostabų kvapą ir skonio, tiesiog receptoriai viselė skyrė. Puiku. Kokie ingredientai? Ryžiai, avinžirniai, morkos ir aviena. Ir kaip aviena? Žinokit, maloniai nustebins, šiaip avienas nemėgsta. O čia kažkaip labai puiku. Jo, vadinasi, nuo šefo viskas priklauso. Puikus, minkšta mėsytė, ištraškyta, labai gerai. Profesionalas darė. Su aviena, sako, lietuviai nemėgsta avienos. Kodėl? Aviena baisiai skani mėsa, jeigu mokai ją paruošti. Iš tikrųjų, vienas skaniausių mėsų. Tiesiog tik tai gal visi atsimena tą sovietinę avieną, kuris buvo truputėlį kitokie. Tai nebūtinai jis turi būti toks kaip dabar. Dabar tai delikatesas iš tikrųjų. Nuostabu. Be žodžių, dar ką nors? Labai skanu, labai tikrai. Atėjom mokytis plovą gaminti, nes namie ryžių košė gaunasi su mėsa visada. Kaip, jums skonis? Super. Paslaptis gamybos procese tikriausiai ilgas procesas, todėl gaunasi labai gerai. Super. Skanu? Labai skanu. Super. Labai skanu. Skana. Ne pirmą kartą ateiname. Uzbekiškas. Sakiau, pasakyk. Nu pasakyk. Gerai. Taip. Aš iš tai, kad įmečiau pats, galiu išdėti patys. Opa! Diskutavo, ar yra meilė, ar jos nėra. Ne pirmą kartą valgai, matau. Tokį pirmą. Aš dabar sulyginsiu su Marijampolės. Mums visą laiką daro uzbekišką plovą mūsų treneris Marijampolėj. Taip. Bet aš manau, kad čia krūčiau. Jis iš Kulienas daro, čia vieną. Tu viskas ir pasakyta. Prašome atvykti pas mus ir ne tik tai per plovo šventės ar gatvės birutės šventę, bet tikrai apsilankykite kiekvieną dieną. Mes turime ir kitų lietuviškų patiekalų, kurių galite paragauti. Taip pat turime kulinarinio produkto gėrimus. Tikrai kviečiam visus kiekvieną dieną atvykti į Seklyčią nuo 16 valandos.